Labas vakaras, jūsų dėmesio į antradienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Prasidėjo medžių kirtimas Kauno gatvėje. Daugumos želdinių būklė bloga, kiti kelia pavojų žmonėms, statiniams, eismo saugumui. Prezidento Kazio Griniaus muziejus kviečia susipažinti su Kybartų istorija fotografijose. Ką moksleiviai per naktį veikė mokykloje? Daugiau nei 100 mažųjų dainininkų pakvietė į Lietuvių liaudies dainos festivalį. Prasidėjo aktyvūs darbai Kauno gatvės atkarpoje ir Rygiškių Jono parke. Čia bus iškirsta daugiau nei 100 medžių. Žinodami, kaip jautriai žmonės reaguoja į medžių kirtimą, aplinkosaugininkai skuba nuraminti gyventojus. Medžių būklė bloga, o jie bus pakeisti naujais želdiniais. Įgyvendinant kompleksinio Rygiškių Jono parko, Kauno gatvės atkarpos ir teritorijos prie Rygiškių Jono gimnazijos viešųjų erdvių sutvarkymo projektą, prasidėjo intensyvūs darbai. Ir jie prasidėjo nuo turbūt skaudžiausio gyventojams dalyko – medžių kirtimo. Krenta ilgus dešimtmečius čia augę ir į bendrą miesto vaizdą įsilieja liepos ir kiti medžiai. Žinodami, kaip jautriai žmonės reaguoja į medžių kirtimą, aplinkosaugininkai skuba nuraminti gyventojus. Taip norėtume patikinti gyventojus, kad tai tikrai bus atsodinti medžiai. Kertami medžiai dauguma yra nepatenkinamos būklės, kertamų geros būklės medžių yra labai mažai. Ir tie patys yra retinami Rygiškių Jono parko teritorijoje. Prie pat gatvės įsirikiavusi liepų eilė bus išnaikinta visa. Prieš 14 ar 40 metų medžiai buvo sužaloti netinkamai juos genant, tai yra buvo nupjautos liepų viršūnės, kas yra daryti šiuo metu draudžiama, anksčiau buvo galima. Dėl to atsirado puvinys įvairių ligų žydiniai. Todėl mes matome, kad medžių vidus yra išpuvęs, įsimetę ligos įvairius. Pirmutinėje eilėje palei Kauno gatvė bus kertamos liepos. Jos yra nepatenkinamos būklės, todėl jas yra tikrai tikslinga sodinti naujais želdiniais. Gyventojai aktyviai reaguoja ir gyventojams labiausiai rūpi, ar vienas ar kitas medis bus išsaugotas. Kol kas mes galėjome tik tai pasidžiaugti ir patikinti gyventojus, kad jų rūpimi medžiai bus išsaugoti ir nekertami. Yra keletas medžių, kurie yra, sakykime, autentiški, tai yra gyventojai prie jų prisirišę, jų labai gražios lajus, todėl juos nusprendė architektai su mūsų pagalba išsaugoti. Todėl mes labai džiaugiamės, kad galėsime turėti dar žaliuojančių didelių medžių. Iš viso įgyvendinant projektą, gatvės ir parko rekonstrukcijos metu bus iškirsti 124 medžiai. Žala, aišku, kiekvieną medį kertant yra didžiulį, bet mes džiaugiamės tuo, kad bus atsodinti naujais medžiais, kurie galės dar ne vieną dešimtį metų žaliuoti. Parko rekonstrukcija yra numatoma baigti jau šių metų rudenį, tai bus intensyvūs darbai vasarą, todėl rudenį laukime naujų želdinių. Prezidento Kazio Griniaus memorialinis muziejus Marijampoličius kviečia pasivaikščioti 20-o amžiaus pradžios Kybartų miestelio gatvėmis ir susipažinti su visuomeniai mažai žinomais Kybartų praeities momentais. Lietuvos prezidento Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje atidaryta kilnojama paroda iš Lietuvos muitinės muziejaus 20-o amžiaus pradžios Lietuvos pasienio miesteliai Kybartai. Parodos bendraautoriai – pasaulio kybartiečių draugija. Sužinoja, kad yra tokia paroda, kuri apie Kybartus, visgi apie miestelį, kurį mes žinome visi, tačiau jo istorija, kuri yra ganėtinai sena ir žymiai senesnė nei Marijampolės, žinome labai mažai, todėl nusprendėme atvežti ir parodyti į Marijampolę. Išdidintos ir ant šilko perkeltos fotografijos nukelia šimtmečių į praeitį, kviečia pasivaikščioti to meto Kybartų miestelio gatvėmis, pajusti to laikmečio dvasę. Fotografijose užfiksuota 20-o amžiaus pradžios muitinės miestelio gyvenimas, vaizdai iš to laikotarpio, atskleisti bene svarbiausi Kybartų gyvenimo momentai, jinai aišku ir svarbiausi nuo simboliai, tai galima čia matyti pasienis, kaip atrodė tarpukarių pasienis, kaip atrodė iki pirmų pasaulinio karo pasienis, taip pat aišku kitas, manau, svarbus momentas, tai Kybartų
stotis traukinių garsioji, būtent gyvenimas jau iš pačių kybartų, apie pačius kybartus, na ir taip pat yra keletas atvaizdų būtent su pirmo pasaulinio karo metais nugriautais kybartų vaizdais, kadangi tiek pirmo pasaulinio karo metu, tiek antro pasaulinio karo metu dėl ten vykusių įtemptų mūšių kybartai buvo abiejais atvejais smarkiai nukentėję. Tai unikali proga marijampoliečiams susipažinti su Lietuvos visuomeniai dar mažai žinomais kybartų praeities momentais. Paroda prezidento Kazio Griniaus memorialinėme muziejuje veiks iki gegužės 17 dienos. Informacija gyventojams. Priešgaisrinės gelbėjimo valdybos civilinės saugos skyrius informuoja, kad rytoj bus vykdomas gyventojų perspėjimo ir informavimo sistemų patikrinimas. Jo metu 11:52 3 minučių darbo ciklui bus įjungtos centralizuoto ir vietinio valdymo elektros sirenos. Po sirenų signalo per Lietuvos nacionalinį radiją ir televiziją bus pateikiama informacija gyventojams. Marijampolės apskrityje informacija bus skelbiama per radijo stotį Kapsai. Gyventojai prašomi laikytis rimties, nekelti panikos, užtikrinti normalų darbo ritmą. Jono Totoraičio mokykloje neįlinis projekto finalas. Apie 100 moksleivių mokykloje praleido visą naktį. Vaikai gamino valgyti, vaidino, užsėmė kita meninė veikla. Daugiau nei 100 moksleivių įtraukusio ir metus trukusio kūrybinių partnerysčių projekto metu Jono Totoraičio pagrindinės mokyklos moksleiviai patyrė daug jiems naujų ir neišbandytų veiklų. Tikslai buvo integruoti dalykus tarpusavyje, na ir kadangi projekto pavadinimas buvo istorija mene, tai per istoriją pažvelgti į meną, į viduramžių meną, į renesansą ir būtent pažinti geriau per įvairiausias veiklas. Pačios įdomiausios veiklos mokiniams buvo tai tikriausia būtent pasirinktų paveikslų kūrimas. Tai yra būtent kaip jie įsivaizdavo, kaip jie suprato tuos paveikslus, pirmiausia jie rašė tų paveikslų istorijas, o po to būtent menininkai juos aprengė ir darė būtent labai panašias į originaliuosius paveikslus nuotraukos vyko fotosesija, na mes tiesiog vadinom gyvaisiais paveikslais. Mokykla išleido ir specialų albumą, kuriame sudėtos vaikų atkurtų paveikslų fotografijos ir moksleivių rašiniai, kuriuose jie pasakoja įsivaizduojamas paveikslų gimimo istorijas. Na, o projekto finalinio renginio idėja buvo tokia, kad vaikai turėtų galimybę laiką praleisti visiškai kitaip neįprasta. Taigi moksleiviai turėjo galimybę padaryti tai, ko dar niekada nebuvo darę, tai yra praleisti visą naktį mokykloje. Buvo suorganizuota 6-7 kambariai ir tuose kambariuose vyko įvairiausios veiklos. Tai buvo kulinarijos kambarys, toliau buvo muzikos kambarys, buvo žodžių kambarys, teatro kambarys, dailės kambarys, toliau meninių technologijų. Vaikai bendrai gamino vakarienę, patys šeimininkavo mokyklos valgykloje. Daugeliui tai buvo pirmoji patirtis prie puodų. Vėliau išbandė visas veiklas pedagogais minėtuose kambariuose. Na, o nakčiai susirinkę sporto salėje žiūrėjo kino filmus. Kai kurie nuo pedagogės visą naktį ir nemiegojo. Juk patirtis tikrai nekasdieninė. Jau antrą kartą mažuosius liaudies dainos mėgėjus sukvietė Lietuvių liaudies dainos festivalis Sveiki gyvis sveteliai. Liaudies dainas traukė daugiau nei 100 dainininkų iš 11 iki mokyklinių įstaigų. Lietuvių liaudies dainos festivalis Sveiki gyvis sveteliai pirmą kartą mažuosius dainininkus sukvietęs pernai pasiteisino, todėl šiemet ir vėl labai gausiai liaudies dainų mėgėjai rinkosi padainuoti tradicinių dainų. Idėja buvo dėl to, kad vaikams labai artima liaudies daina, dainuoja ją nuo vaikystės, nuo kūdikystės.
Ir šitą idėją pasiūlius muzikos vadovėm, jos labai maloniai priėmė ir sutiko dalyvauti. Liaudės dainoj viskas sudėta apie gamtą žinios ir auklėjimas. Auklėdavo senais laikais tautosakos pagalba. Jeigu mes nepopuliarinsim liaudės dainos, tai jinai bus nepopuliari. O jeigu mes ją dainuosim kiekvieną dieną, tai taip ir išpopuliarinsim. Iš viso festivalyje liaudės dainas traukia net 112 dainorėlių iš 11 iki mokyklinių įstaigų. Repertuarą paįvairino Marijampolės muzikos mokyklos kudutininkai. Taline vykusiame 8-ame Baltijos šalių kultūrizmo ir fitneso mače Lietuvos rinktinės pagrindą sudarė Marijampolės klubo Tauras atstovai. Mūsų šalies komanda iškovojo pirmąją vietą, aplenkdama antroje vietoje likusius estus ir trečioje latvius. Moterų kūno fitneso absoliučioje kategorijoje nugalėjo Vilma Šalaševičiūtė. Vyrų klasikinio kultūrizmo kategorijoje antrąją vietą iškovojo Vytautas Teresevičius. Tarp jaunimo kultūristų antruoju pripažintas Dainius Matulionis. Vyrų fizikos kategorijoje trečią vietą užėmė Mindaugas Lankelaitis, penktąją Marius Liegus. Moterų bikinio absoliučioje kategorijoje ketvirtąją pripažinta Laura Klimavičienė. Sportininkus varžyboms ruošia treneris Rinaldas Česnaitis. Daugybė klausimų ir tik vienas atsakymas. Ordo kuro sistemų servisas. Ordo. Naujoji gatvė 31A, Alytus. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Tai tiek naujienų paruošime šiandieną, su jumis atsisveikinu linkėdamas jaukaus vakaro. Sudie.